Treneri, iškovota pergalė 23 taškų skirtumų, ar galima teikti, kad žaidimo planas visiškai pavyko, kuris buvo paruoštas? Žaidimo planas pavyko pirmoje pusėje, kai pradėjome varžybas, viskas gavosi puikiai, ten įmetė 5 taškus per kelinuką praktiškai, bet po to sukeičiau žaidėjus ir prasidėjo vėl problemos. Bet šiaip viskas gerai, kai padaro tą, ką sutarėm, tiek gynyboje, tiek puolime, tiek matosi rezultatas. Kai sugalvoja savo derinius žaisti, tai pasipilo klaidus ir visa kita. Ką per didžiąją pertrauką sakėte savo auklėtiniams, kuomet žaidimas trečiajame ketvirtyje pagerėjo ženkliai? Ne, pasakiau, kad atsibus. Truputį čia suvėlavome varžybas, gal tą apšilimą per tokį lietą gal padarė, gal nežinau, neįsijūdino paprasčiausiai. Ir tai paprašiau jų, kad per pertrauką įsijūdintų ir tiek, paklausė. Slavinskas, Einikis, Bieliauskas šiandieną žaidė nemažai. Kaip vertinate jų žaidimą? Jų žaidimą kaip vertinu? Gerai, reikia žiūrėti įrašą ir žiūrėti, kaip vertinu. Aišku, jie tiek Bieliauskas, aišku, tiek Slavinskas, tiek Einikis, jie moksleiviai dar yra, bet vis tiek norisi po truputį juos įtraukti ir kad jie, nes tie tikrai yra ateitie žaidėjai, taip kad o jeigu sėdės ant suolo pastojo, tai netobulės. Treneri, kodėl nepavyko iškovoti pergalę? Na, mes dar netokie, kad čia patektumėm į tą pergalių kelią. Priėmiau komandą prieš 3 savaitės ir dėja šiandienai pasigirti kažkom tai tikrai nėra. Na, neinant gilinį kažkokias tai smulkmenas ir gink dieve nieko nekaltinant, bet komanda absoliučiai neparuošta. Dėl įvairiausių priežasčių, kurių minėti nenoriu, komanda absoliučiai neparuošta sezonai. Tai viskas, kas pavyko šiandienai, tai atidaryti tą šiokių tokių pergalių skrynę, bet tebesam kapstumės dugne ir šiandienai klausimų daugiau negu atsakymų. Ir turbūt tų problemų, kurios yra šiandienai, tai 10 komandų užtektų.